Labas vakaras, su jumis sveikinasi nuomonių ratas. Laidoje Seimo pirmininko pavaduotoja Lietuvos socialdemokratų darbo partijos pirmininko pavaduotoja Irena Šiaulienė. Labas vakaras. Sveiki. Atvykote į Šiaulius rudenio. Koks pagrindinis tikslas? Na, Šiaulienė gali per vasarą atlaikyti Šiaulius. O šiaip tikslas yra, žinoma, pabendrauti. Ir su savo žmonėms, su šiauliečiais visų pirma, jo lab, kaip sakot, jau rudeniop prasideda intensyvus politinis gyvenimas ir taip pat mokslo metų pradžia. Tai tiesiog naudodamėsi suteiktą jūsų televizijos galimybę, noriu pasveikinti visas šeimas. Aš manau, kad nėra ne vienų namų, kurie nebūtų susiję su mokykla. Žinoma, jis įsimintina pirmokėliams, kurie peržengia mokyklos lengsti. Visada jinai kelia naujus uždavinius ir iššūkius tiems, kurie dirba šitoje sistemoje, visų pirma mokytojams, nes jaunoji karta ši dabar yra, žinoma, labai išmani, naudoja įvairias technologijas, tai irgi nėra paprasta, reikia būti, kad būtum autoritetas taip pat pasitempus ir šitoje srityje, bet tie iššūkiai tam ir yra, kad visi bendrom pastangom ir mokytojai, ir besimokantis, ir šeima, ir mokyklos bendruomenė, kolektyvai tikrai sutelktom pajėgom ugdytų mūsų jaunimą ir kad mes galėtumėm jo džiaugtis. Šiek tiek norisi pasinaudoti progą ir jūsų būtinai paklausti apie savivaldą. Kiek galių yra suteikta savarankiškai mieste priimti sprendimus? Na, miestai auga, miestai keičiasi. Ir tas savivaldos įstatymas, kiek leidžia priimti sprendimus, kurie atneštų naudą? Man atrodo, kad savivalda turi pakankamai galių. Tiesiog reikia turėti vizijų, sutelkti bendruomenę ir gebėti įkvėpti ir ypatingai ryšim su artėjančiais savivaldos rinkimais, kada jau šiandien rikiuojasi komandos, visi galvoja apie būsimus kandidatus į merus. Merams reikia rengti savo programą, pristatyti ją visuomeniai, kaip per jo kadenciją, jo vadovaujama komanda, jeigu laimėtų rinkimus, ką sakysim gero, kas pasikeistų Šiauliams, kokie projektai turėtų būti pabaigti. Ir pavyzdžiui, visi komunaliniai gerbūvio miesto tvarkos, nekalbant apie šiukšlės vandenį ir kultūriniai projektai, tos pačios mokyklos, tai visa tai yra savivaldos kompetencijoje. Ir žinoma, svarbiausia ne tik sutvarkyti gyvenamą aplinką, sutelkti bendruomenės, bet taip pat Šiauliams kaip miestui reikia galvoti ir kokia pramonė čia toliau plėtojasi, kiek bus sukurta naujų darbo vietų, ar ateina čia investicijos ir kokios investicijos, tam, kad paskatinti reiškia savivaldą ir ypatingai merus, savivaldybės nebėra, kaip seniau baudžiamos. Kuo daugiau surinkdavai, tuo daugiau į reiškia, valstybės centrinį biudžetą atiduoti. Dabar tai, ką tu vykdydamas planą surinkai, jeigu sugebėjai surinkti daugiau pajamų, reiškia, jos lieka, kad savivaldybės būtų suinteresuotos tikrai, ne tik, sakysim, užsiimti miestiečių būtimi, kultūrą, bet taip pat galvotų ir apie perspektyvą miesto augimą, darbo vietų kūrimą, verslą. Ir tikrai mes turim puikių pavyzdžių per Respubliką, žinoma, tuose rajono centruose ir miestuose, kur, sakysim, stiprios asmenybės lyderiai išryškėjo, turi komandą, turi ilgalaikius projektus ir štai todėl mes džiaugiamės, bet, sakysim, kad dėja, žinoma, dabar visi sako, kad yra Vilnius ir visa Lietuva, bet, sakyčiau, per šitą savivaldos laikotarpį, kad Vilnius būtų kažkaip dar kilstelėjęs kaip miestas, reiškia, kad matytumėm sėkmingą viziją įgyvendintą dėja. Taip, kad tikrai yra apie ką galvoti ryšim su artėjančiais savivaldos rinkimais
ir tokių galimybių, ir pagal regioninę valstybės politiką tikrai yra paskatos, kad suteikti savivaldai ne tik teorinių galimybių, bet ir praktinių, kad tai pasijūstų finansinė prasme ir na, tikrai žmonės matytų prasme stengtis ir jaustų rezultatą. Mes labai dažnai kalbam apie emigraciją, na, kaip sugražinti. Sakykit, jūsų nuomonė, savivaldos požiūriu, gali imtis kažkokių veiksnių, kad grįžtų jaunos šeimos, kad įsitvirtintų čia Lietuvoje? Gali savivalda ir yra labai gražių pavyzdžių Respublikoje, sakysim, kuriasi tiesiog, na, tokie bendruomenių klubai ryšiams palaikyti su savo kraštiečiais, kurie emigravo, ir, sakysim, Pagėgių, ir Tauragės, ir Alytaus, kiek žinau. Ir manyčiau, kad tas sąšauka yra, jo lab, kad paskutiniu metu net yra pastebima, žinoma, būtų džiugu, kad jinai būtų ryškiau išreikšta grįžtančiųjų, ypatingai iš Jungtinės karalystės po Brexit, ir kadangi dar, vat, kaip matom, tas derybinis procesas Jungtinės karalystės su Europos Sąjunga, su Briuseliu stagnuoja, pats Britanijos politinis elitas tarpusavį konfrontuoja, kaip suderinti, reiškia, Brexito pasekmes ir kad, na, pozityvas būtų Jungtinėje karalystėje, nes puikiai supranta, kad užšakavus kurį nors šitą lazdą, reiškia, kitų galų trinktelės jiems patiems. Ir žinoma, reiškia, dėl išgyvenimo laikotarpio, ar praėjo 5 metai ar ne iki Brexito, ir į tai reaguoja ir mūsų tautiečiai, ir yra, kurie grįžta, reiškia, į Lietuvą. Vyriausybė ir taip pat svarsto, reiškia, kaip suteikti, kaip galima daugiau galimybių, kad, nu, gautų grįžęs, reiškia, visą informaciją, ir diskusijos vyksta ir visuomeniai, ir tose pačiose televizijos ir radio laidose yra įvairių siūlymų, kad, sakysim, galbūt tą ketvirtį, gal trejetą mėnesių, kol žmogus sugrįžta, kol jis ras darbo vietą, kad jis galbūt galėtų būti registruojamas darbo biržai, kad, na, jis būtų minimaliai socialiai saugus, sakysim, sveikatos problema ar taip toliau, kad turėtų draudimą ir visa kita. Tie klausimai yra svarstomi, ir tiesiog aš manau, kad, na, ir mūsų bendro vidaus produkto augimas šiuo metu yra net didesnis, negu buvo prognozuota priimant biudžetą. Galbūt kol kas dar nėra aišku dėl faktinio biudžeto surinkimo, plano vykdymo, bet tos tendencijos bendro ekonominio augimo potencialo ir vis tiek iš krizės yra išeita tikrai, ir bendros teikia tikrai pozityvių vilčių. Ir kaip matom, ir patys tie, kurie grįžę yra iš užsienio, jiegi patvirtina, kad Lietuvoj, kodėl visų pirma grįžta, na, gimtas kraštas yra gimtas kraštas, savo kalba, artimieji, skaičiuojant, reiškia, tą uždarbį, tu pats moki savojų socialinių gyvenimų savo, nes metai praeina ir jau nepakartosi, ir žmonės tiesiog, na, pradeda vertinti ir kitus aspektus. Taip kad, žinoma, buvo momentas, kada plūstelėjo, bet manau, kad ateis laikas, jog ir sugrįš. Esat Seimo pirmininko pavaduotoja, Seimas pradėjo darbą. Sakykit, kokių greičiausių darbų imsitės, ką pristatysit visuomeniai, dėl ko gal dabar šiek tiek skauda galvą? Na, didžiausias rudens sesijos darbas tai yra biudžeto priėmimas, ir kadangi ekonominis augimas yra, bet kaip matom, nu, ne visi proporcingai ekonomiškai namų ūkiai stiprėja. Mes turim pakankamai didelę, visgi dar išlieka socialinė atskirtis, pajamų diferenciacija.
Todėl uždavinys yra, kad tas augimas, apie kurį aš kalbėjau, kuris yra pozityvus, teikiantis vilčių, kad tas pyragas būtų kaip galima proporcingiau padalintas. Štai, reiškia, pavasarį buvo apsispręsta, reiškia, visgi yra diferencijuoti mokesčiai, atsirado progresyvumas dėl pajamų, apmokestinimas taip pat nekilnojamo turto, kuris viršėjo 220 tūkstančių, 200 tūkstančių eurų, reiškia parama šeimai, vaikams ir taip pat manyčiau, kad lygiai taip pat reikėtų didinti, bus mūsų frakcijos siūlymas, reiškia valstybės remiamų pajamų, ta suma, kuri yra šiandien skiriama, jinai yra 132 eurai, reiškia tai yra per maža suma, reikėtų didinti bent iki 150, tiesiog, kad tikrai žmonės na, turėtų pajamų ir pajaustų tą pagerėjimą gyvenimo. Tai va, šitie yra klausimai. Žinoma, tai susiję vėlgi yra su anksčiau jūsų iškeltų klausimų dėl emigracijos, taip pat dėl, reiškia, pilietybės išsaugojimo, referendumas ir Seimas, kaip žinot, yra pasiūlęs statymo pataisą. Bet prezidentė jį vetuos ir mes kreipsimės į Konstitucinį teismą, ar kadangi tai yra iš skirsnio vienam straipsniui mažinamas, kad įvyktų sėkmingai referendumas barjeras, todėl teisininkai žiūri, kad na, tai pažeidžia teisę, nebūtų tokių išimčių, tai prieštarauja Konstitucijai. Mano nuomonė, aš manyčiau, kad na, mes visi galim susitelkti ir tikrai, nu, taip, mūsų praktika rodo visų referendumų, kad dėja aktyvumas yra nepakankamas, kad referendumas būtų sėkmingas ir mes patys politikai, kai kurie ir pasiūlė tą išimti, reiškia, kad referendumui pamažinti kartelę, dėl, kad jis būtų sėkmingas ir maždaug kada pasipylė priekaištai, na, argumentas buvo, ką jūs siūlote, kaip kitaip. Manyčiau, kad matyt, reikės pripažinti Konstitucinio teismo valią ir vienintelė išeitis, manyčiau, tai yra mūsų visų, tiek užsienio lietuvių, tiek vidaus, aš manau, kad tai yra visiems aktualu, tiesiog susitelkimas ir pabandyti taip, kaip yra nustatytos konstitucijoje, reiškia referendumo įvykdymo, jas pabandyti įvykdyti. Jūs atstovavote Lietuvos socialdemokratų darbo partijai. Kokios pagrindinės nuostatos yra, kalbant apie žmogų, apie gyvenimo kokybę, apie kitus aspektus? Nėra kažkokių ypatingų, kaip sakoma, išskirtinių. Tai, ką aš jau suminėjau, kad visi visuomenės sluoksniai, reiškia, kiltų tikrai proporcingai ir minimalios algos didėjimas, ir, va, sakysi, mokytojų darbo užmokesčių didėjimas, ir valstybės tarnautojų, nes ilgą laiką tiesiog bazinė alga, na, buvo užšaldyta ir jie dar likai yra iki šiol paskutiniai vietoj nedidinti praktiškai 8 metai visiškai, kaip sumažinė atstatytas su naujojo valstybės tarnybos įstatymu turėtų spręsti šitas klausimas. Na, tiesiog, kad visi iš to ekonominio pakilimo, mes visi visuomenės nariai pajustų šitą pagerėjimą, žinoma, siekti labiau vientisos, harmoningos, susiklausiusios visuomenės ir, kitaip sakant, kad neliktų už borto kai kurių grupių. Tai yra pagrindinis uždavinys – išnaudoti šitą sėkmingą ekonominį pakilimą, uždirbamas pajamas, aišku, įsipareigojimai bus ir kiti, juolab, kad nu, dėl geopolitinės situacijos jau yra nuskambėję klausimas dėl, reiškia, pasirašymo visų politinių partijų, dėl procento 2, reiškia, ir truputį daugiau iki 2030 metų kariuomenės išlaidom, krašto apsaugos stiprinimui, bet taip pat, reiškia, ir švietimo, ir sveikatos, ir socialiniai sferai. Tai yra. Vaiko pinigai. Vaiko pinigai 30 eurų prakalbta apie
50 taip. Eurų. Jūsų nuomonė? Man atrodo, kad tai yra svarbu. Kad tai svarbu ir visi tiesiog skatinant, na, kad gimdytų vaikus, visi sluoksniai, ne tik tie, kad nebūtų tie vaiko pinigai, kaip sakoma, iš vaiko gimdymo pragyvenimo šaltinis, reiškia, turėtų gauti visos šeimos ir tai yra didelė parama. Na, yra drąsių projektų, nežinau, kaip jie realizuosis, kad tiesiog moteris, kurios turi du ir daugiau vaikų, tris, kad tiesiog tas motinystės prieigų atlikimas, jis būtų prilyginamas kaip darbui. Darbui ir irgi turėtų būti, na, ne tik vaiko pinigai, bet ir jai atitinkamos garantijos, bet kol kas konkrečiau nėra suformuluota. Aš manyčiau, kad turėtų būti ir mūsų bus siūlymas nemokamos bakalauro studijos. Mes turėtumėm eiti prie to labiau, kad optimizavosi universitetų tinklas, studentų pakilo kartelė priėmimo balo, tai atitinkamai truputėlį mažės ir studentų skaičius, bet tuo pačiu tie, kurie pasirenka studijas, bakalaurinės studijos, pirmos pakopos studijos turėtų būti taip pat nemokamos. Tokie projektai, vat, tai, kad aukštojo mokslo įsigymas nepriklausytų nuo turtinės padėties, o tiesiog tikrai lemtų žmogaus gabumai. Noriu paklausti šiek tiek apie reformas. Na, labai daug diskutuojama sveikatos, mokesčiai, švietimo. Jūsų nuomonė, ar viskas vyksta, na, tais laipteliais? Viskas vyksta vardan žmonių? Žinoma, bet kuri reforma, jinai iššaukia problemų. Bet kalbant apie reformos sėkmę visų pirma būtinas profesionalus pasirengimas jai, žinojimas situacijos. Ir jeigu kalbėsim apie sveikatos reformą, tai yra tokių ligoninių, sakysim, nu, Kalvarijos ar dar kurių mažesnių miesteliukų, reiškia, kur neišvengiamai jos yra prasiskolinusios, o nebegalima temti, kad neugdyti tos skolos. Ir reikėtų daryti sprendimus, bet lygiai taip pat tai neturėtų būti vienas kurpalis. Reikėtų, na, tiesiog čia yra sveikatos ministro klausimai ir aš suprantu, kad jūs klausdama norit ir mūsų požiūrio. Mes buvom išsakę ministrui savo nuogąstavimus, kad reformai turi būti pasiruošta, turi labai aiškiai būti žinoma konkrečioj vietoj, su konkrečia ligonė, kas nutiks, kiek keisis jos profilis, kas ten liks, kad ir darbuotojai, ir pacientai žinotų, kad nesusidarytų nereikalingų, na, erzelio, įtampų ir paskui nereikėtų aiškinti, kad mes iki savivaldos rinkimų čia nieko nedarysim, paskui gal kažką darysim. Iš esmės, na, nereikia kelti bangų visuomeniai. Nes ir taip jūsų sukyla, o jeigu pradėjom, tai labai aiškiai turėti planą, kaip kilusios problemas bus įspręstos. Todėl, kaip žinot, šitas sveikatos įstaigų pertvarkymo planas yra prezidentės vetuotas. Ministerija liktai rengė pataisas. Mes kol kas dar jų nematėme, todėl aš šiandien negaliu pasakyti, ar mes palaikysim prezidentės veto ir viskas priklausys nuo to, ką ministerija pateiks Seimui, kokius pataisimus, kaip optimizuos sveikatos institucijas, įstaigas, kokiu būdu, kokiu keliu bus einama toliau. Nors, pavyzdžiui, labai sėkmingai, aš manau, kad, vat, pavyzdžiui, Kuršėnai jie tapė Šiaulių filialą, sakysim, Skuodas ir reiškia Klaipėdos miesto ir viskas sėkmingai yra susitvarkę ir, sakysim, skuodiškiai neturi problemų patekti pas kompetentingą specialistą, reiškia, atvažiuoja į vietą, į registraciją ir konsultuoja tikrai kompetentingas ir nebėra nuogastam ir dar geriau negu pačiam klaipėdiečiui. Tai manau, kad kažkokio ypatingo naujo modelio ieškoti nereikėtų, reikėtų pasiremti tuo, kas yra išbandyta ir sėkmingai funkcionuoja.
Ar galiu perduoti jums pensininko žodžius, kaip mums išgyventi? Šitą žinome. Šitą žinome, pensijų reforma šiaip, reiškia, taip pat ir pensijos didės, jos kyla, jau buvo padidintos ir toliau stengiamasi, kad vidutinė pensija, bazinis ir tas atsižvelgta būtų į žmogaus darbo stažą. Nors žinoma, tas, kas daug ilgus metus, galbūt tas priedas, na, nėra ir visada tie, kurie turėjo, sakysim, nedidelės pajamas, pagal tas pajamas paskaičiavo pensiją ir aš tai kyla klausimas, kaip man išgyventi, tai norisi padėti tam ir tada vat, vėlgi kaip išlaikyti, kad tas, kuris, na, sakysim, sėkmingiau dirbo, turi ilgus darbo metų stažus, reiškia, turėjo pajamas ir jo pensija didesnė, ir kai tu pakeli, šitam nekeli, tada plokštėja tos pensijos. Žmogus vėlgi yra, jis nemato skirtumo, kodėl, reiškia, mano indėlis, darbo indėlis nėra atitinkamai vertintas, bet šiandien didžiausia problema yra dėl antros pensijų pakopos, kaip jinai bus išspręsta. Biudžeto komitetas su, reiškia, komiteto pirmininku Stasiu Jakeliūnu dar turės dėl ko diskutuoti. Savaime suprantama, kaip bus išspręsta, šiandien tiksliai dar atsakyti negaliu, bet savaime aišku, kad antroji pakopa nebus naikinama, bet kokie atsiras niuansai įstatyminiai, dar kol kas yra atviras klausimas. Šiek tiek, kadangi kalbam prasidėjus mokslo metams, na, tos, kad šventinės nuotaikos, jos labai greit neišblėstų, pedagogai gašėsi dėl savo atlygio, dėl įsipareigojimų. Ne visi pradeda mokslo metus tiksliai žinodami. 95 milijonai per 2 metus, pasak ministrės. Jūsų nuomonė, ar yra pagrįstas, na, tas gąsdinimasis. Gal reiktų kaip tik nuraminti pedagogus, kad ką žiūri valdžia, į ką žiūri? Aš manau, kad ministerija, reiškia, vedė derybas su mokytojų profsąjungom. Deja, jų yra ne viena. Kiek žinau, didžiosios liktai yra patenkintos ir sutarė. Ir manyčiau, kad pinigų suma yra pakankama, tik tai gal reikėtų pripažinti, kad ministerija gal ne visiškai parengė tvarkas. Ir išeinant tiek Seimo atostogų, tiek mokyklom baigus mokslo metus, buvo mokyklų vadovų nuogastaujama, o kad nežinom tvarkos, kaip mums tą etatą skaičiuoti vedus, tą etatinį darbo apmokėjimą, bet paskutinis nuraminimas yra toks, kad šiaip, reiškia, mokytojų kaip ir nėra per daug, yra jaučiamas trūkumas ir praktiškai visos didžiosios mokyklos ir apskritai ministerija, bent mes sulaukėm tokio paaiškinimo, kad, na, praktiškai ne, kad nebūtų to nuogąstavimo, kad man vos neįvedus etatinį darbo apmokėjimą, reiškia, sumažės alga vos ne 100 eurų, kad tikrai yra pamokų skaičius didesnis negu reikalinga vienam etatui ir jeigu turi 1,2 ar kiek, tai praktiškai tikrai tas, kas žadėta ir skaičiuojant visas valandas ir pamokinį užimtumą ir taip toliau visą kitą, nu, tikrai neturi būti mažėjimai, tikrai. Dabar labai visi eskaluoja temą, kad neva po 5 metų ištiks pedagogus krizė, tiesiog pedagogai išeis į pensiją, nebus kam dirbti. Jūsų nuomonė? Nemanyčiau, kad turėtų ištikti, todėl kad tikrai yra susigriebta, manyčiau dar laiku. Žinoma, buvo galima ir anksčiau, bet vėlgi reikia suprasti, kad visuomenė, na, pergyvenome su tokia perturbacija, nors ir buvo žinoma, kad vaikų skaičiaus bus žymus kritimas ir miestuose gimstamumo, nekalbant apie kaimiškosius rajonus, bet tai, kad vat, imtas ir ką tik suminėti sumos ir etatinis mokytojų apmokėjimas, kad pakelt prestižą ir kad dirbantį švietimo sistemą žmogus jaustųsi oriai,
ir darbas būtų jo pripažįstamas, įvertinimas. Aš manyčiau, ir jo lab, kad ir paslaugos švietimo yra pripažįstamos, ir sakysim, dėl iki mokyklinio ūkdymo, kada dar visuomeniai dabar yra prigesę, nieks nebediskutuoja, bet puikiai pamenam, kaip čia vaiką ar darželį, ar ne, visgi akivaizdu, kad sulaukus 3 metų vaikų reikia socializacijos, jo labiau, kad įvestas priešmokyklinis, iki mokyklinis parengimas, visą tai reikalauja pasirengusio švietimo sistemos darbuotojų ir manau, kad tie nuogastavimai yra truputėlį perdėti, aš manau, kad rinksis. Ir reiškia, mokytojo prestižas bus savo vietoje ir jaunimas irgi rinksis tokį kelią. Tai kreipkitės labai labai trumpai, kadangi šiandien mokslo metų pradžia, porą sakinių visiems ir mokytams nuraminimui, ir vaikams nuotaikos pakelimui, ir studentijai, ir žinoma, visai švietimo visuomeniai. Labai trumpai. Visiems optimizmo. Tik tai einantis žmogus įveikia kelią. Linkiu, kad visiems užtektų ir žinoma švietimo sistemos žmonėms. Tai yra tie žmonės, kurie neša žibintą, o visi kiti turi tada gali apšviestų kelių sėkmingai žygiuoti. Ačiū Jums už pokalbį. Aš tik žiūrovams priminsiu, kad šiandien pas mus laidoje svečiavosi Seimo pirmininko pavaduotoja Lietuvos socialdemokratų darbo partijos pirmininko pavaduota Irena Šiaulienė. Dar kartą dėkui ir atsisveikinu iki pasimatymo.